Sveiki, Bernardinų žiūrovai bei skaitytojai. Aš, portalo žurnalistas Vytautas Markevičius. Ir kviečiu šį kartą pasiklausyti, pažiūrėti pokalbio su išskirtiniu mūsų svečiu, o Bernardinų studijoje šiandien Seimo pirmininkas Juozas Olekas. Sveiki, pirmininkė. Sveiki. Jūs apsilankėte išskirtinėje Vilniaus erdvėje. Bernardinų bažnyčia ir vienuolynas yra vienas vertingiausių gotikos paminklų Lietuvoje, traukiantis piligrimus ir turistus. Bernardinų ansamblis yra ne tik maldos namai, bet ir pasaulinis svarbos kultūros paveldas. Ar valstybė turi strateginį planą ar planus, kaip padėti tokiems objektams kaip šis tapti dar prieinamesniais visuomeniai, užtikrinant jų išsaugojimą? Na, iš tikrųjų, Bernardinų bažnyčioje esu buvęs ne vieną kartą, čia ir maldose, ir kitose renginiuose, bet šiandien buvo tokia unikali galimybė pavaikščioti po ir vienuolynų erdves, ir bažnyčios kai kuriuose dalyse, kur šiaip turbūt ne visada galima papulti. Ir tikrai, toks jausmas tos istorijos gelmės, kuri čia yra sukaupta ir saugoma, ir puoselėjama, yra iš tikrųjų labai įsimenantis. Turbūt čia daugiau kultūros paveldo dalykai, kuriuos orientuojamasi jų išsaugojimą ir gaivinimą, padarymą prieinamiems žmonėm. Tai aš dabar nepasakyčiau taip valstybiniu mastu, bet aš manau, kad profesionaliu tuo dalykinė prasme iš tikrųjų reikalinga tokios programos ir šiandien yra ta diena, kada dar labiau norisi pažvelgti, kaip mes galėtume taip valstybiškai prisidėti prie to, kad tokie objektai būtų atkurti, kad jie būtų prieinami tiek Vilniečiams, Lietuvos žmonėms, tiek ir mūsų valstybės svečiam, nes jie rodo mūsų tautos gelmę tokią. Jums turbūt rodė tos ekskursijos, sakykime, metu tas vietas, kurioje posėdžiavo Lietuvos seimeliai, kai jie nerasdavo vietos, kur kitur susirinkti, tai būtent čia Bernardinų bažnyčioje ir vienuolyno patalpose rinkdavosi seimeliai ir posėdžiaudavo, galima pajuokauti, dabar tokių erdvių jau nebestokojam ir jūs turite kur posėdžiauti, tačiau galbūt čia daugiau yra tos ramybės, ne jūsų Seime. Galbūt čia toks atsarginis variantas arba ta vieta, kur galėtum atsipūsti. Tai taip, iš tikrųjų, dar kartą pasikartosiu, kad erdvės yra labai, labai įspūdingos, įsimenančios ir taip verčiančios susikaupti ir pagalvoti, kad mes turime tikrai labai stiprių savo tokio dvasinio, kultūrinio, moralinio gyvenimo pagrindus. Pirmininkė, pranciškonai garsėja savo darbu su socialinė atskirtį patiriančiais asmenimis, pavyzdžiui, labdaros valgyklos pagalba priklausomiems. Kaip valstybė galėtų geriau integruoti katalikiškų organizacijų patirtį, sprendžiant skurdo ir socialinės atskirties klausimus? Ar matote galimybių plėsti paslaugų delegavimą nevyriausybinėms religinėms organizacijoms? Tai iš tikrųjų, čia mes mūsų ekskursijos metu mes matėme keletą jaunuolių, kurie atėjo į užsiėmimus socialiniuose kabinetuose ir aš manau, ir tam prasme noriu pasidžiaugti iš tikrųjų, nes praeitą savaitę kaip tik Seimas padarė sprendimą grąžindamas religinėm bendruomenėm 1,2% gyventojų pajamų mokesčio dalies, kad jie būtų galima paskirti religinėm bendruomenėm. Tai aš manau, kad tai yra teisingas, geras žingsnis, buvo įvairių diskusijų, ankstesnis sprendimas buvo panaikinęs tokią galimybę, bet manau teisinga, nes šios bendruomenės jos tikrai subūrė taip labai pasišventusių žmonės. Ir manau, kad tai vienas toks dalykų, kitas dalykas, galimybė dalyvauti šiom organizacijom tiek valstybinėse ministerijų, tiek ir savivaldybių įvairiuose programuose, kurios yra finansuojamos tiek iš valstybės, tiek iš savivaldybių biudžetų. Tai manau, toks bendradarbiavimas jis tikrai duoda gerus vaisius ir mes turėtume įtęsti.
Pirmininkė, kaip vertinate religinio turizmo ir piligrimystės potencialą Lietuvoje? Ar tai yra sritis, kurioje valstybė ir bažnyčia galėtų dar glaudžiau bendradarbiauti, populiarinant Lietuvos vardą pasaulyje? Štai netrukus Vilnių užplūs piligrimai, čia vyks pasaulinis gailestingumo kongresas, kurio dar nebuvo. Tai turbūt nėra geresnės progos, kaip populiarinti, garsinti Lietuvos vardą pasaulyje. Na, iš tikrųjų, Lietuva turi ką parodyti Europos, pasaulio tikintiesiems, kurie dalyvauja įvairiuose piligriminėse kelionėse, ir tų objektų, tokių kaip ir Bernardinų bažnyčia ir kitos šventovės, man atrodo, jų tikrai yra Lietuvoje pakankamai gausu. Man tenka, aš sakyčiau, taip karts nuo karto su šeima pakeliauti, su dviračiais, ir viena iš tų objektų, kuriuos mes vis aplankom, tai yra vienos ar kitos šventovės, kurios yra išsidėstę po visą Lietuvą. Ir atvykę į mūsų šalį piligrimai, jie aplanko, pasisemia to dvasinės tokios tvirtybės, ir tuo pačiu jie palieka ir tam tikrą savo lėšų dalį valstybinėse įstaigose arba privačiam sektoriui. Tai man atrodo, tas bendradarbiavimas, sakykime, prisidedant prie tokių objektų rekonstrukcijos, renovavimo ar sudarant tokias sąlygas nakvynei, keliavimui vietų, kur man atrodo, kad jis yra labai prasmingas, ir čia mes turėtume galbūt ir glaudžiau bendradarbiauti. Vilniaus Bernardinų bendruomenė yra gana aktyvi edukacijos srityje. Čia veikia įvairios jaunimo grupės, sakėt, matėt, kaip tik tai žmonės. Daug kalbame šiandien apie pilietinį ugdymą. Kaip Seimas vertina krikščioniškų vertybių įtaką formuojant atsakingą pilietišką jaunąją kartą? Na, man atrodo, kad čia toks labai svarbus vieta, mūsų ryšys, kurį mes turėtume ir toliau gilinti, nes sakyčiau, kad pirmoji mūsų svarbiausia užduotis tai yra išsaugoti taiką. Kad mes galėtume gyventi tokiom ramiom, taikiom sąlygom, galėtume kurti, galėtume auginti vaikus, ir man atrodo, kad čia religinės organizacijos užima labai, labai svarbu vietą. Antras dalykas tai yra mūsų demografinė situacija, kur mes esame ir ką norėtume padaryti. Ir vėlgi, man atrodo, bendras rūpestis šeima, jaunimo auklinimu, stiprinimas tokio pilietinio, patriotinio naratyvo, jis yra tiek valstybei, tiek religinėm organizacijom jis labai artimas ir priimtinas. Ir vėlgi čia turėtų būti ta tokia glaudesnė sąveika, ne prieš pastatant vienas kitiem, bet kaip tik veikiant kartu, nes dažnai yra sakoma, kad šeima mūsų yra viso ko pagrindas, kad mes galime išsaugoti savo valstybės gerbūvį ir sėkmę, tik tai stiprindami tą pirminę ląstelę, tai yra šeima. Ir čia yra tikrai daug erdvės, kad galėtume darbuotis kartu. Taigi jūs esat profesionalus gydytojas, tai patarkite visuomeniai, ką reikėtų daryti, kad tas gimstamumas augtų pas mus. Tai pirmiausia, reikėtų auginti tuos vaikučius, norėti šeimo. Aš galvoju, kad pirmiausia, mums reikėtų galvoti ne apie koks vargas ar rūpestis, bet koks džiaugsmas yra. Koks džiaugsmas turėti, auginti savo vaikus, koks džiaugsmas auginti savo anūkus. Ir tai iš tikrųjų toks tikras, nesuvaidintas džiaugsmas, kuris teikia labai, labai didelę ir gilę pilnatvę. Tai aš kviečiu pagalvoti ne tik apie tokias pramogas, apie tokią saviraišką, bet apie tą didį džiaugsmą, kurį suteikia šeima ir vaikai. Pirmininkė, dažnai girdime apie atskirtį tarp valdžios institucijų ir paprastų žmonių. Kokią žinią va šiandieninio susitikimo nusinešite į Seimą ir norėtumėte pasidalinti su parlamentarais? Ką paliko pranciškonai jūsų širdyje? Pirmiausia, tai man paliko tą broliškumą, tą artumą, tą mažųjų brolių jausmą
kad galime sueiti, kad galime būti kartu. Aš labai gerai prisimenu nuo nepriklausomybės pradžios skelbimo, kaip jie suaktyvino savo veiklą, atėjo ir kaip jie rūpinosi tais paprastai žmonėm, ko to rūpesčio reikėtų galbūt pasimokyti jaunesniai politikų kartai, bet iš tikrųjų bendrystė, solidarumas, tai yra tas kelias, kuriuo mes turėtume eiti visi kartu. Mes kalbame ir transliuojame Lietuvai, Europai ir pasauliui iš Bernardinų studijos. Jūs randate laiko, kada žvilgtate į šį portalą, paskaityti vieną ar kitą straipsnį, ką rašo Bernardinai LT? Aš turiu prisipažinti, kad kartais taip, bet ne per dažnai. Aš dabar po šios laidos, man atrodo, kad užsuksiu dažniau. Ačiū Jums, pirmininkė, už padovanotą laiką. Ačiū, kad apsilankėte pas mažosius brolius pranciškonus, jų bendruomenėje. Apsilankėte mūsų redakcijoje, o gerbiamiesiams žiūrovams bei skaitytojams primenu, kad šį kartą mūsų Bernardinų studijoje lankėsi Seimo pirmininkas Juozas Olekas. Jį kalbinau aš, žurnalistas Vytautas Markevičius, atsisveikinu su jumis iki kitų kartų. Sudie. Sudie.